Sveiki, gyvi teniso mylėtojai, Balžeko teniso akademijos podcastas po ilgesnio laiko ir šį kartą su Laura Radzevičiūtė, kuri dar nebuvo pas mus čia ir ji labai jaudinas. Tai Laura, pradėsiu nuo kontrolinio klausimo, kas bus toliau? Kas bus toliau? Čia toks klausimas užrašytas 15 min, tokia integracija, kurios nieks manęs neprašė, bet iš tikrųjų mes pradėsim nuo tavo prisijungimo prie Balžeko teniso akademijos. Tavo žodis. Tai jau ką, 8 metai Balžeko teniso akademijoje, tai man buvo didelis karjeros pokytis, nes aš išėjau iš teisinių darbų ir turėjau didelį norą treniruoti vaikus, nes tą dariau nuo 17 metų ir tenisas buvo kaip antra veikla, o paskui jau kai atsirado 3 vaikai ir nusprendžiau daryti karjeros pokytį, tada susiradau Arūną, kuris nuo... Čia tu susiradai Arūną? Aš susiradau Arūną, nes... Kaip aš pertraukinėsiu, tai nepyk labai, kaip vyko pirmas pokalbis? Pirmas pokalbis buvo iš karto su mano dideliu noru prisijungti prie akademijos, nes su teisiniais darbais buvau nusprendus, kad jau metas baigti, nes 10 metų buvo svajota, sapnuota ir kad grįžti vėl į tenisą, nes, kaip atrodo teisinis darbas turėtų būti pinigėlė. Bet vis tiek mokslai baigti, lūkesčiai sudėti, bet visos mintis su tenisu ir būdavo sapnai, net kiekvieną dieną ar kas antrą sapnuoji, kaip į kambarį susirenka 20 vaikų ir tu galvoji jam pratimus ir kaip jam pravesti treniruotę. Ir tiesiog mane šitas nepaleido, ta idėja, ta mintis, aš iš karto ieškau, kur trenerio licenciją laikyti, susiradau Arūną, nes mes nuo vaikystės buvom draugai, teniso draugai. Ok, tai pereinam prie to etapo, kaip tu žaidėjai ir kodėl baigėjai savo žaidimą. Dar atgal žingsnis. Taip, tai mano žaidimas prasidėjo vėlai, skaitos vėlai, ta tenisininko karjera nuo 10 metų yra vėlyvas sportas ir iki 17 pavyko pasiekti Lietuvos lygmenį, Lietuvos čempionato lygmenį. Tai va ten mes ir matydavome su Arūnu, kai dar Balžekai Šiaulių akademijoje dirbo, tai jisai būdavo tas be ne vienintelis, kuris visat pasitinka su šypsena ir sveikinasi ir aš jį atsimenu kažkaip tai iš to vaikystės laiko ir buvo laikas, kai ir nebendravom turbūt, kai mūsų vaikai maži buvo, kai augo, bet paskui susiradom vienas kitą ir... Kodėl baigiai 17 metų? Trauma, trūko kelio raiščiai ir po to sekė tai, kad mano tuometinis treneris pasiėmė mane treniruoti vaikų kartu su juo, nes jam atrodė iškart, kad mano asmeninės savybės tam tiktų. Tai jam čia toks kaip pramatymas buvo ir sekės greitai ir gerai. Ir jau tikriausiai kitais metais po to, būdama teisės studentė, aš savaitgaliais turėjau vaikų 6 grupės berods ir šeštadieniais ir sekmadieniais ir tą dariau savarankiškai. Tačiau baigi teisės mokslus, kaipgi nepabandyti tenai dirbti ir tu net nežinai, ten seksis ne, bet... Norėjosi pabandyti ir tą, kol paskui supratau, kad tiesiog visa mano ta širdis, kur aš noriu būti, tai su vaikais, darbas su vaikais, iš tikrųjų dabar ne tik su vaikais dirbu ir su suaugusiais ir tas yra irgi labai miela ir malonu, bet turbūt dėl to grįžau, kad dirbti su vaikais. Gerai, pirmas pokalbis, aš dar priminsiu, mes čia dabar esam M7 Sport teniso komplekse, tuomet 2017 dar toli gražu Balžeko teniso akademija neturėjo nieko panašaus. Šito komplekso ne, buvo tuo metu, man atrodo, apie 100 auklėtinių vaikų, juolab, kai dabar jau yra apie 500, tai mes labai augom sparčiai ir kūrėm kartu ir tą visą bendruomenę ir įvairias idėjas. Man va čia dėl ko yra turbūt pirmas dalykas, kur labai patinka, kad yra didelė erdvė kūrybai. Arūnas su Remigijum yra labai kūrybingi žmonės ir kartu man ta kūryba veržiasi, tiesiog susitinkam vieni per kitus mintis dėliojam ir vis naujas idėjas. Bet tada gal buvo lengviau, ką aš turiu omeny, kad vis tiek dar nebuvo nei tokių super gerų sąlygų. Palauk, tu jau po audėjų etapo. Ne, aš jau po audėjų. Tai man visai neblogai. Ta prasme jau buvo
Jau buvo aikštynai, jau buvo komanda, jau rengėm renginukus tokius mažesnius, didesnius, bet plėtra visa prasidėjo po to, kai augom, komanda augo, idėjos augo, aikštynai. Tai tu kai prisijungiai ne tik kaip trenerė? Tuo metu aš dar... Ar kaip tik ne kaip trenerė visų pirma? Kaip trenerė visų pirma, bet šalia dar buvo vaikų administravimo darbai, nes visi maža komanda turim viską visi daryti. Ir plėtros idėjos, ką dar galim padaryti, renginukai. Ir tokia va ta pradžia, kad visi darėm viską. Paskui jau, kai augam, ta mašina didėja, tai specializuojamės labiau. Aš jau galiausiai nusprendžiau, kad aš tik korte norėčiau būti tik su vaikais ir su suaugusiais, renginius rengti. Jau vaikų administravimas, jau kitų specialistų rankose buvo. O čia gali palyginti tą savo teisininkės patirtį ir čia organizatorės, ne trenerės, o organizatorės? Labai padeda, iš tikrųjų vienas kitam, tai jau vien dėl to net nesigailiu tuo metinių studijų ir patirties, nes komunikacija, priėjimas prie klientų, prie žmonių, prie vaikų, tai čia jau turbūt kas kita, čia turbūt natūraliai gal šiek tiek duota daugiau. Bet taip, iš esmės ir strateginiai dalykai, kuriuos matai, nes mano specializacija ten teisė ir valdymas buvo, tai ir daug... Pavaldai? Nepavaldžiau dar, bet krypties numatymas, gal tarkim, idėjų generavimas, tai va šitas yra artima. Ar galėtum išskirti kažkurias idėjas, kurios absoliučiai buvo įgyvendintos gerąją prasme? Sakyčiau, mūsų renginukai, kurie yra skirti nuo mažiausių iki suaugusių ir kuo mes esame išskirtiniai čia iš kitų akademijų, kad daugumą orientuojasi į aukštą meistriškumą. Va, čia sportininkai, štai jiem varžybos. O ką, kai tų sportininkų iš tikrųjų yra 10% nuo tos visos masės. Arba dar mažiau kartais. Tiem kitiem, kada jie irgi nori rungtyniauti ir ypač paaugliai jau, tarkim, vėliau pradėję tenisą žaisti, jau jie nepasieks to aukšto meistriškumo, bet jie vis tiek žaidžia, moka žaisti taktiškai, techniškai, tai kodėl jiem nerungtyniavus. Ir šitą idėją visom pakopom, visiems amžiam renginiai. Paskui tikrai mūsų vienų idėja ir kol kas nematau, kas tai darytų, tai yra vaiko tėvo ryto programa. Tai yra dar intro prieš tenisą, kada vaikai 3,5-4 metukų ateina su savo tėveliais sekmadieniais arba penktadienio vakarais. Ir mes vedam treniruotės jiem kartu. Treneris yra tas kaip pirmasis gidas į tenisą, tačiau ryšys jūsų tėvais yra vis tiek artimesnis ir jau kiekvienas tas tėtis ar mama tampa ar senelis močiutė treneriu ir mes kartu darom pratimus ir tie vaikai pasiruošia jau įeiti į paprastų treniruočių, savarankių treniruočių lygmenį. Tai va čia manyčiau, kad tai yra nauja. Kas, Laura, yra sunkiau, čia jau grinai iš trenerės pozicijos, ar kai ateina nieko visiškai teniso, dar nežaidęs ir raketės rankoje nelaikęs ar atmokti vaikas, ar kai ateina suaugęs, su kuo yra lengviau ir ar su kuo yra sunkiau? Čia tikriausiai labai individualu ir nuo trenerio priklauso, nes yra kolegų, kurie taip, tarkim, sakytų, jeigu apie save, tai man vienareikšmiškai vaikai, aš juos geriau jaučiu, geriau suvokiu amžiaus tarpsnius, kas jiem yra būdinga, prieima prie vaikų, man tas gaunasi natūraliai ir buvo nuo pat pradžių ir plus dar, paskui žinios tam tikros specializuotos apie pedagogiką, apie psichologiją. Šitas tikriausiai padeda. Su suaugusiais kitaip, jie tikriausiai dauguma ateina ne tik išmokti teniso pagrindų, bet ir pailsėti po darbų, ten daugiau tokia rekreacija, maloni veikla, o su vaikais. Aš suprantu, kad tam, kuris ateina maloni veikla, bet treneriui stebėti tą suaugusį žmogų, kuris ypač pačią pradžią, tą pirmą mėnesį, kai, iš tikrųjų, tu dar nemoki nei tos raketės paimti, nei pataikyti. Man labai noris drąsinti visą laiką ir pas mus dar tas, sakyčiau, Lietuvoje, nes lyginant su kitom šalim, kur buvus yra, dar tas jaunystės kultas, nes ateina 40+ jaunas žmogus
ir sako, man jau gal čia vėlu mokintis. Ir taip norėtųsi šitą baigti, nes mes tik tai pradžia, iš tikrųjų 40, 50, 60, 70 tenisą gali žaisti ir vat, nuvažiavus į Italiją matytum pilnus kortus 4 valandą seniorų, kurie žaidžia ir kuo puikiausiai juda, nes tai yra ir vienetas, ir dvejetas, gali nežaisti taškais, gali žaisti vienas su kitu ir tai yra absoliučiai komfortabilu nuo 3 iki 99. Tai. Ar tenka dirbti pagal kažkokią programą, ar kiekvienas treneris susidėlioja, kaip kas kam patinka? Taip, tai kiekvienas kaip asmenybė treneris vis tiek turi kažką savito, tačiau mes visi dirbam pagal akademijos Remigijaus Balžeko specializuotą programą, kur yra sukurta akademijos ir tą programą būtų galima skirstyti tokius kaip ir 4 segmentus. Pirmas segmentas būtų profesionalaus sporto programa, kurioje yra vienetai vaikų. Kaip sakai, iki 10%. Taip, labai mažai ir jau jie dirba specializuotų ir tikrai sunkiu režimu ir čia Remigijus sukūręs programą specialią, kur ypatingas dėmesys yra kojų darbui, technikai, taktikai, psichologiniam rengimui. Bet čia, Laura, aš vėl pertrauksiu, čia ne kiekvienas treneris gali ateiti jau dirbti su pro vaikais. Ne, čia yra vienetai jau pasiruošę, turintis tam tikrą patirtį, išsilavinimą ir tikriausiai jau pasiekia tam tikrų rezultatų ir pagal gebėjimus netgi, irgi vienetai, kurie tą profesionalų sportą yra perkandę ir kurie geba, turi matymą, žinias ir gebėjimą parengti sportininką. Tai va, jeigu kalbant apie Grįžtant atgal, nes aš pertraukiau, atsiprašau. Tai čia tas pirmas segmentas – profesionalaus sporto akademija. Antras segmentas yra ta diduma vaikų, kurie ateina pas mus ir dar nežinia, bus jie sportininkai, ar jie žais savo malonumui. Ir mažiukai, ir didesni. Tiesiog yra lygmenis tenise raudono, oranžinio ir žalio kamulio, kurie yra Tarptautinės teniso federacijos patvirtinti ir čia gal nieko naujo kaip ir nepasakysiu, tai pagal tą lygmenų sistemą mes dirbame, tačiau nepaisant to dar yra labai atsižvelgiama į amžiaus tarpsnius, kas yra būdinga konkrečiam amžiui, pagal vaiko psichiką, psichologiją ir tas priėjimas prie vaiko vėlgi yra kitoks. Tai, ką turiu omenyje? Tarkim, ką yra suvokia... sunkių vaikų, ar ne? Čia gal ne apie tai daugiau, nes tarkim, kas būdinga 5-mečiui, 6-mečiui, tas jau galbūt nebūdinga 7-mečiui, 8-mečiui. Galbūt va tie vaikiukai, kuriuos mes vaikų tėvų ryte turim, jie dar sunkiai dirbtų grupėje, bet jie dirba vienas su vienu ir su savimi, nes tai yra tam tikra psichikos sandara, kad tiesiog vaikas dar negali to daryti grupėje, tiesiog būtų kiekvienas savo kartu, bet jau, kad jie galėtų bendradarbiauti, tai jau tas atsiranda truputėlį vėliau ir taip yra daug niuansų, kurie absoliučiai kiekvieną amžiaus tarpsnį apima, ką turi žinoti ir kaip dirbti su skirtingo amžiaus vaikais. Tai apie šitą mes kalbam, diskutuojam, domimės ir tai kamuolių lygmenų sistema, plus atsižvelgiam į psichologinės ypatybės, pedagogikos dalykai čia yra. Aš dabar pagalvojau, keletą metų akademija turėjo tokią programą, kur vasarą galėdavo vaikai ateiti nemokamai pasibandyti ir tada kažkas likdavo, kažko nelikdavo tenise. Ar didelis skirtumas tarp vaikų, kurie dažniausiai neslėpkim... Tie, kur patys susikabino? Ne. Tų, kur turbūt vasarą, kad yra tėvų atvesti, kad kažkur galėtų, vadinkim, juos iškišti, ar tarp tų vaikų, kurie, iš tikrųjų ateina ir jau daugiau šansų, kad... O jeigu aš Aurimai apversiu visą, atsitiko atvirkščiai. Iš tikrųjų, tų vaikų, kurie tada atėjo vasarą, tai tie, kurie labiausiai norėjo, tie liko ir jie toliau keliauja. Tai va čia tos programos stebuklas buvo. Ir netgi taip. Va šitaip ir buvo, kad tie, kurie labiausiai susidomėjo, tie liko ir tęsti. Ir tiek daugybė vaikų yra, kuriuos galėčiau paminėti, kurie tą programą yra praėję. Kai kurie išmoko, susipažino kaip dar vieną sporto šaką ir išėjo, bet tie, kur labai, tai va jaučiasi. Tie, kurie atvesti tėvų ir tie, kurie patys, va tarp to skirtumas yra.
Šiaip Išauklėtinių, labai, kurie labai ateina. sudėtinga dirbti su tais vaikais, kuriuos verčia tėvai. Jo, gal prievartos jau šiais laikais tokios gal labai nėra, bet tu turi sudominti. Yra. Vėlgi truputėlį yra. Yra. Vertiesi kartais per galvą, kad sudomintum, na, kartais pavyksta, kartais ne, bet dažniau gal pavyksta. Nes vis tiek toks interaktyvus sportas, jisai įdomus yra, čia kiekvienam. O nėra taip užprogramuota, kad vis tiek, jeigu tą vaiką verčia eiti, nu vis tiek tai Kažkada yra jisai labai nugęsta. laikina. Na, čia ir mes, kiek galim, tiek dedam gebėjimų savo ir būna, kad susidomi ir tęsi ir užsikabina, būna, kad ir ne. Gal kažkur kitur nueina paskui. Ok, pakalbam apie trenerius, tu jau minėjai, kad... Programos dar nebaigėme. Nu, ok, atsiprašau. Dar ne tą trečio segmento, dar kaip sujunkim tas mintis, kai klausėm, kas pas mus yra kitaip negu kitur, tai yra jaunimas mūsų. Va tie vaikai, paaugliai, kur kitur baigė jau ties 14 sportuoti, nes galimai nepasiekė rezultatų, pas mus jie yra integruojami į teisėjavimą. Galbūt dar į trenerių asistentus esant norų ypatingam ir jau gali susipažinti su profesijos dalykais ir galbūt rinktis specialybę jau toliau sporto universitete. Tai čia Daug kaip tokių mes yra. įtraukiam paauglius daug, kokie 10-15 vaikų tikrai turim. Ketvirtą segmentą suaugę, kaip jau sakiau, tie, kurie ateina jau galbūt vaikystėje žaidė, galbūt nežaidė, bet jų mes suaugusių klubai jau yra tiek pat populiarūs kaip ir vaikų ir kuriuos drąsinam jungtis į grupinės treniruotės. Tai va, čia apie tą mokymo visą sistemą, kuri yra akademijai. Profesionalus sportas, vaikai, kurie nesiekia meistriškumo, tada suaugusiai ir jaunimas, kuriuos galim integruoti ne tik į profesinės veiklos pasirinkimo. Nu, čia labai svarbus momentas, sakyčiau. Taip. Aš jau užklausiau apie trenerius, tu dar anksčiau sakei, kad pavyzdžiui, pro vaikus gali ten treniruoti tik vienetai, ar ne? Taip. Kas yra geras treneris? Iš dalies galima pasakyti, kad trenerių ir pedagogų yra ir įgimtos savybės. Taip pat yra teniso išmanimas, bet taip pat yra ir specialios žinios, nes neužtenka tik mylėti vaikus ir gebėti turėti prieimą arba mokėti gerai žaisti tenisą. Na, turim pavyzdžių, kada tai yra daroma, bet tai yra nėra visapusiškas proceso suvokimas, tai specializuotos žinios, kursai, išsilavinimas yra turbūt tas kertinis dalykas, kas apjungia ir prigimtinės savybės. Aš taip galvočiau. Bet tai, kai ateina treneris, nu, nebūtinai gali žinoti jo tas prigimtinės savybės. Prigimtinės. Aš turiu omeny naujas, ypač kai, sakykime, akademijoje yra ne tik lietuviai treneriai, ne? Atvažiuoja Taip. treneris iš Ukrainos. Nu, kaip dabar žinot jo prigimtinės savybės? Na, tikriausiai vis tiek ir pokalbio būdu, bet turbūt eigoje pasimato iš tikrųjų šitas. Galbūt ir dėl to ne visi ir galbūt ir lieka, nes ir vertybiniai dalykai ir turi sutapti šitas komandai. Gerai, tai iš savo pusės, kada tu supratai, kad tu esi gera trenerė? Man atrodė, kad aš geresnė, kai buvau pačioj pradžioj. Aš taip daugiau pasitikėjimo savim turėjau, bet žiūriu su laiku. Nepasakyčiau, kad dabar mažiau turi. Bet iš tikrųjų su laiku pamatai, kad gilėja, reikia gilesnių žinių. Ir čia taip sutapo, kad dabar Lietuvoje tas teisinis reguliavimas pasikeitė. Kad treneriui reikia turėti arba specializuotus kursus 2 metų trukmės ar 1,5, arba... O čia gerai yra ar blogai? Aš tai sakyčiau, kuo giliau, tuo geriau, tegu būna tik 2 metai, bet tegu jie būna, negu nebūna nieko, bet aš rinkausi tą sunkesnį variantą. Aš pasirinkau bakalauro studijas Lietuvos sporto universitete treniravimo sistemų. Man tai pasirodė geriau, pirminė ta inspiracija tokia buvo tarsi diplomo reiktų, tokia va kaip išorinė motivacija, bet labai greit vidinė atsirado, kaip pamatai. Bet tai palauk, tu jau teisinį diplomą turėjai, ar ne? Taip, tai aš jį įstalčiau. Okay, aš pavyzdžiui, vat, nu, vis tiek mes esam panašaus amžiaus, ar ne? Aš savęs neįsivaizduoju, kaip dabar reiktų prisiversti, eiti kažką studijuoti ar mokytis.
sunku buvo prisiversti? Ne, aš kažkaip labai, tas universiteto akademinė aplinka, mano mama senelis dėstytojai, man ta universiteto aplinka atrodo amžinai, viskas ten tuose moksluose sukas. Aišku, aš susipratau, kad aš čia laiku atėjau, kai nunešiau dokumentus ir man visi sako, labą dieną studentai aplink, tarsi aš būčiau jau nebe studentė. Taip, ir aš tada pasijaučiau, aha, gal aš čia per vėlai atėjau, bet ne, daug mūsų susirinkusių buvo pakankamai patyrusių trenerių, kurie startuoja nuo pradžių. Kauno Lietuvos sporto universitetas. Taip, ir čia treniravimo sistemų buvo mano specialybė bakalauro, tai 5 metai studijų. Tai... Ar gali dar kažką išmokyti mokslas, kai jau yra tokia patirtis? Labai gali. Ir aš netikėjau, kad tiek, bet iš tikrųjų daug specializuotų žinių, visų pirma, kas susiję su psichologija ir pedagogika. Kitka, kas su judesių valdymu, treniravimo technologijom, biomechanika, tai tiesiog yra tokia plotmė, kad aš supratau, vėlgi, kalbant apie tą profesionalų sportą, kad galbūt ir būtų įmanoma ten gilintis, bet aš nežinau, ar net noriu, nes man jau čia traukia šitie pedagogika, ugdymas, psichologija, šitie dalykai man artimiau ir didelį suvokimą duoda tą tokį apie viską ir iš gelmės. Bet čia iš tikrųjų, ar nėra tas dar toks ir savotiška meškos paslauga, nes, kaip sakai, kol nebuvo tų mokslų, aš drąsiai viską dabar pradedu kažką žinoti. Čia kaip, nežinau, koks teniso pratimas, kai tu turi kažką daryti, ar ne, nežinau, pasukti riešą, ar ne? Taip. Ir tu, kai pradedi galvoti, kaip pasukti tą riešą, tu tikrai nepataikysi. Arba apie kojas dar. Jo labiau, ne? Tai ar čia nėra identiška situacija, kad tu pradedi daugiau žinoti, pradedi į tai gilintis ir pradedi galvoti, o tai kaip čia iš tikrųjų yra? Ne, labai gražiai viskas į bazę susijungia. Po 5 metų studijų, gal sakyčiau, ties 4 studijų metais ar 5, viskas labai gražiai sugulė į stalčiukus ir labai aiškiai suvokiau, ko noriu ir kaip. Ir tos žinios, galbūt gal ir ne viską aš panaudosiu, bet jos viena kitom padeda, kaip ir čia su tom teisiniam žiniom kažkur kažkas, tai ir čia viskas kompleksas. Aš nenoriu skambėti kaip tas, kuris sakytų, kad čia mokslas yra blogai ar dar kažkas, tikrai ne, bet aš tik bandau suvesti tai, kad kaip vyresniam žmogui, ne 18-mečiui, bandyti, sakykime, ar pasivyti laiką, ar gauti tą dar vieną aukštojo diplomą. Tai kokie dalykai jau yra sėkmingai įgyvendinami? Ir sakykime, ar tai vyko palaipsniui, tarkim, po 1 kurso jau žiūri, kad kažką vieną pritaikai treniruotis. Okay, tai labai palaipsniui, ten, tarkim, teniso specializacijos buvo gilios žinios, paskui anatomija, biomechanika, judesių valdymas viena. Tada jau tu pradedi matyti ir fiziologinius dalykus, ir jausti ir pagal amžių, kas tinka, kas netinka. Truputį pavyzdžiais gali, kad būtų aiškiau. Tarkim, jau supranti, kad nedirbsi su 60+, taip kaip su 40, ar ne? Bet ar tam tikrai reikia mokslo, kad tai suprastum? Tai galima pasirinkti, nes jeigu žmogui pakanka instruktavimo, kad išmokti, kaip atmušti kamuolį ir išmokti žaidimo taisyklės ir tik tai žaidimo technikos, galbūt instruktavimo to ir yra gana. Tam yra tie 2 metai skirti arba 1,5, kad nebūtum tiesiog tik nusipirkęs kamuolių krepšį ir inventorių ir atėjęs treniruoti, tai čia vis tiek yra žmogus, čia yra daug rimčiau, čia yra ir fiziologija, ir psichologija. Tai dirbant su vaikais, tai vienareikšmiškai turi būti gilesnės žinios. Intuicijos neužtenka, man taip atrodo. Tai čia vėl grįžtant prie to, kad 5-metis, 6-metis ir 7-metis, 8-metis jau yra skirtingi pasauliai. Taip. Ok, kas buvo įdomiausia moksle? Tikriausiai įdomiausia buvo ta finalinė dalis, tyrimas, bakalauro darbas. Jau čianai,
Kryptį pateikė dėstytoja Rima Bakienė, aš rinkausi tyrinėti stresą įtakojančius faktorius tenisininkų. Ir čia vedimą turėjau ir ne vieno dėstytojo, čia kaip ir tenise gero trenerio vedimas, tai vat moksluose ten yra tiek atsidavę dėstytojai, kad stengiasi perteikti žinias ir suteikti įmanomą motyvaciją. Tai profesorius Saulius Šukys, Rima Bakienė buvo tie mano didieji vedliai šitame darbe. Ir streso įtaką darančių veiksnių niekas iki šiol Lietuvoje netyrinėjo ir buvo toks pasirinktos įdomios kryptis, nes buvo apklausiami ir Lietuvoje esantis treneriai, kurie dirba su jaunaisiais tenisininkais, 30 jų buvo pasirinkta ir 60 vaikų, kurie čempionatuose dalyvauja. Čia tiek daug teniso kryptį rinkos ar čia visą sportą? Čia visi tenisininkai nuo 12 iki 17, kurie varžybinio lygmens yra Lietuvoje. Tai čia visos Lietuvos mastų tyrimas buvo. Okay. Ir treneriai taip pat apklausėme. Tai buvo gauti gana įdomus ir reikšmingi rezultatai. Tai buvo įdomu, kiek to streso patiria vaikai. Tai iš trenerių apklausos matosi, kad treneriai galvoja, kad jie vis tik daugiau to streso patiria, negu pasakė patys vaikai. Tačiau kas 5 patiria daug streso, kas 2 vidutiniškai ir tik vienetai pažymėjo, kad streso visai nejaučia. O dėl ko tas stresas atsiranda? Dėl to, kad gali kažkas nepasisekti, dėl to, kad treneris piktai pažiūrėjo, kad pasakė griežtesnį žodį? Buvo 4 streso faktoriai, bet dar įdomi detalė, kad ištirta, kad mergaitės streso patiria daug ir daug daugiau negu vaikinai. Čia gal nieko keisto. Tai buvo, taip, tyrimai moksliniai atlikti pasaulio mastu tą patvirtina, kad merginos stresuoja labiau. Ir pagrindiniai streso faktoriai buvo baimė pralaimėti, pirmas, baimė padaryti klaidas ir neparodyti geriausio savo žaidimo. Ir ištirta, kad vis tik kas 4 tėvelių įtaka ir spaudimas daro įtaką stresui. O čia iš tikrųjų apie bet kurią sporto šaką kalbant, tėvų tas bandymas įteikti kartais, kad tu jau esi topinis žaidėjas. Taip, tai kartais reikėtų atsitraukti truputėlį. Truputėlį dėrėtų kartais atsitraukti ir palikti tą treniravimo procesą treneriam. Tarsi tenise gali būti, tas yra sunku, nes tai susiję jau aukštesniam lygmenį su didelėm investicijom. Gali pasirodyti, kad aš investavau, tai galbūt čia... Tai jau privalau gauti grąžą. Grąžą ir rezultatą ir visą kitą. Ir tas vaikas paskui irgi turbūt šitą suvokia, kiek daug į jį yra įdėta. Ir... Tai tokie 4 faktoriai. O grįžtant prie to tyrimo, kad merginos labiau stresuoja, tą labai lengva yra atspėti, jau žiūrint net į suaugusiųjų žaidimą, kiek, sakykime, netikėtumų yra moterų tenise, kur atrodo, viena pradeda 5-1, bats 5-7 gauna. Vyrų tikrai žymiai rečiau tokių situacijų tu pamatysi. Ir žiūrovai daro įtaką, labiau ištirta tame tyrime buvo, kad merginos vis tik į žiūrovus reaguoja labiau. Taip pat, tokiam džentelmeniškam sportui. Ir dar kas įdomu, kad palaikymą pažymėta buvo daugumos, kad jaučia jos mažiau negu vaikinai ir iš trenerio, tarkim, spaudimo. Tai tiesiog jaučia labiau merginos negu vyrukai. O yra kažkokia išeitis, ką daryti, kad tas stresas sumažėtų? Ar čia jau prigimtis yra, kurios tu nepakeisi? Yra prigimties, tačiau yra ir streso įveikimo strategijos. Tai tame tyrime irgi buvo klausta, kokius streso įveikimo būdus naudoja vaikai, trenerių pagalba arba patys. Tai buvo įdomu, kad jie labiausiai atsipalaiduoja klausydami mėgstamos muzikos. Didžiausias buvo taip pat pokalbyje su tėvais, draugais ir treneriu. Ir kvėpavimo technikos taip naudoja, tačiau jeigu žiūrint tam psichologiniam rengimui, pas mus Lietuvoje dar jisai nėra tiek galbūt sureikšminamas, kiek tai daro pasaulyje. Tarkim, pas mus praktiškai mažai kas pasižymėjo, kad naudoja autogeninę treniruotę.
kvėpavimo techniką šiek tiek ir netgi tokio paprasto dalyko, kur jau mokslas yra ištyręs, kad pramankštos darimas, atrodo apšilimas, kas čia yra, kad jisai gali malšinti stresą ir kad tai gali padėti, niekas nepažymėjo, tiesiog. Gerai, apie stresą nemažai jau pakalbėjom, dar kažkokių tyrimų tokių, kurie reikšmingi, arba kurie laukia, arba kurie galbūt jau buvo padaryti. Na, tai mano čia šitas buvo pagrindinis ir vienintelis, bet dabar jau, kadangi esu pasirinkus sporto edukologijos magistrantūros studijas, jau čia man negana, tai pasirodė negana, tai dabar jau mintis dėliojas link to, kad perdegimą bandysim nagrinėti. Tenisininkų perdegimo reiškinį, nes nemažai tų vaikų perdega, užauga iki 14, iki 15 ir jie sudega, paskui ateina laikas, kada jie tik turėtų daryti tą tenisininko didžiąją karjerą, 18, 19 ir toliau jie kažkur dingsta. Tai vat įdomus aspektai. Bet čia priežasčių yra milijonai, sakykime, Taip. Trauma. Taip. Ar čia... Bet aš tik nagrinėsiu, apsibrėšim tik tai greičiausiai sportiniai veikloje perdegimą. Bet čia irgi gali būti, kad tas tėvų pernelyg didelis spaudimas, kad tu čia esi, nežinau, Federeris ar panašaus lygio žaidėjas. Ar ne į tą pusę čia lenkiu? Gali būti ir to, nes daug faktorių yra ir jeigu šiaip žiūrėti, jeigu net nesportiniai veikloje, tai ir socialiniai, gali būti ir traumos, ir aplinkos veiksniai, bet čia labiau bus mano tyrimas į vidinius dalykus. Jau kažką gali pasakyti apie tai ar ne? Kol kas ne. Dar tiesiog renkama informacija, literatūra, ruošiamos anketos tyrimui ir dar tik pradžia magistrantūros studijų, bet 2 metai bus orientuoti į tą kryptį. Tai kai bus anketa padaryta, tai tada mes galėsim pakalbėti dar kartelį. Gerai. Tai viskas šiandien. Ačiū Laura už tavo pasakojimą. Iki. Ačiū. Viso.